Ir vėl palevenį suvažiavimas bajorų. Nu, bainario finišas. Sveikinam, sveikinam. Negali būti nevarsas. Užfiksuokim pirmuosius. Tai gal čia ne mūsų, ar mūsų? Kur palikot jaunimu kitų? Tolokai turėtų būti kažkur nuo mūsų. Tolokai? Tolokai? Kažkaip senai jos. Senai palikot, ar ne? Senai mūsų keliais. Buvo anksčiau toksai šitą laikyti. Taip, pravalys, kad nebūtų slidu. Mojogit, mojogit, jau atplaukė, atplaukė. Taip, o, o. Nu, greičiau, greičiau, ką jūs taip jau? Šitie irgi aplinkėm daug. Mes galvojom, kad pasiklydo. Mes jau taip galvojom. O mes kiek galvojom. Gerai, gerai. Mes jau paskutiniai? Ne, antrė. Antrė. Sidabras jums. Sidabras. Beskit va čia va, kažkur va. Ai, netėvelės, mane patėvelės. Padėsim iš... Greičiau, greičiau, bronza jūsų, bronza. Dabar belieka tik tai išsiversti. Būtų neblogai filme, būtų. Kaip sekėsi? Super. Tai malonu. Jūs treti. Aš jau baigėsi viskas. Liktai kažkas jaudės, ne? Liktai kažkokie garsai. Liktai kažkokie garsai ten buvo. Greičiau, greičiau. Ką jau, nusilpa? Sako, vieta savo bajorų maršrūtas. Pa ką, nepatiko? Nu, mojoja, sutinkat. Dar kartą. Tai Salomėjai dėl anūkių pergyvenė, ne? Labai, Jėzus. Tikrai, tikrai. Ką tu manai? Nu, atkiek laukiančių. Atplaukiančių. Sportininkų. O, taip, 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 gerai. Jėzau, pagaliau. Labai nuliūdino tą 100 metrų. Žodis top labai buvo geras, bet 100 metrų liūdino. Vienintį mes paskutinį. Tu išgyventum ir tu šipsotum. Nu va, prieš vestuvinį išbandymą atlaikėt. Imu į porus. Atlaikėt ir sausi žiūriu. Nelabai? Nu va, tie tik į pažestų užlaikėt. Ar spėjat ir išdžiūti, ką? Spėjam daug kartų. O draugai ten ir nudegė. Paskui jis toli plaukė kas nors. Nematei, kaip ten toliau. Ar atkoja namus? Kovo. Aš ir dabar... O kiek nuotraukos bus? Eurais, eurais. O, ir dar atėjo atplaukę. Dar vienė, dar vienė.
Šaunuolės! Sakėt, moterį bus sunku. Nu. Nu, tai ten vaikinų kompanija matyti. Labai gerai atplaukėt jūs. Labai gerai. Aštuntas. Aštuntas, o kiek yra jūsų? 14. Iš 14. Taip. Čia arčiau mane. Aš jau ir skirčių pamečiau. Kėlinti čia. Labai gerai, rezultatas šaunus. Mes išlikti nebegalime. Vieni apvirto. Iš vis apvirto, tai kol man... Eglutė, greičiau, Olga, prizinę vietą laimėsit. Greičiau, greičiau. Ai, tai dar buvo dabar panelė? Nu dar dešimt grįžtų. Devintas. Nu. Nebedaug liko. Nu, palauksim, kol bus srovėdų dešimt. Dabar turi 90 laipsnių kampų posūkį. A, tai gal dar kulvertų padaryti. A, būt įdomu, aš pafilmuočiau, kaip jūs. Įdomesnių. Įvidu. Tai įdomu padaryti. Mari. Sumažėjo. Ačiū. Kokie jūs gražus, jūs pasipuošė. Na jūs. Mes mūrzom. Visai nebajoriškai atrodo. Aš jau čia dabar jau nušuom. Parodėsim, ką jau patinka. Ai, man šiandien patinka. Nu, Algelė, nuo kojų nusivarė tikrai, gal ne? Kad nuo kojų nebuvo, kaip jūs varė? Nuo rankų, nuo rankų. Užjaučiu. Močiu, tai tiek čia pergyveno baisiausiai tiesiog. Šaltos, Jėzau, šaltos rankos. Tai sakė, kad čia... Dėkia, Rolandai, dabar jūsų nevykite, kad jūs nevykeliai. Nu? How are you? Baina, jų. Atsibodo jų mane. Atsibodo jų. Aš tai tą neaišku, kada. Čia oro vatą. Žinom, gi matom. LKPS. Ai, Marėlį, palikot mus iš tos. Aha, su visais sumaštyniais. O, lėkšiai. Tai mes išlipom ir žiūrom, o ko mes tiek daug turim. Na, sumaštyniais visus, sudėm, sakom, mes tiek bendrausim. Žinosi, kaip palikot viską. O, mes? Kaip palikot viską. Gerai, vėlisim taip. Pauk, čia išnešęs. Prit. Nu, sutinkam. Oi, gerai. Ale, prieš pabaigą visi nustoja ir kluot. Nukas, peršti. Mes toliau. Patiko plaukti, ne į Panevežį dabar. Baigsim Panevežį. Nu, o kur palikot? Ką? Kiti jau. O, sakiau, kad jie įrėsit. Dar toli? Neaišku. Dabar būt gerai kažkaip išlipti. Oh my god. Negalvojom, kad tokia trasa sunki. Nu, kabinkit greičiau. Ką dabar tai? Ale prisidėginė saulė, ką jūs neplaukėt ir krūmų. Mes tos viščiukus ganėm. Malok, džiugiai, tik tai pirmą išlyp, kromiai, paskui žvejybas ir visi kiti dalykai. Kaip ir viską, žinokit, atvijom visus. Visus parvijot. Visus. Nepalykam ne vieną. Mes taip ir galvojom, kad jau. Pasiklytus irgi neradom. Džiugiai, paimt. Visus patikrinot, užkampis visus patikrinot. Visus, žinok, jo, patikrinom. Nu ką, gyvas? Nu, nelabai. Gyvas, bet jis vargšas. Nelabai. Nelabai. Jau iš pradžių norėjom gal pasikeižinai, nes... Nu ką, gyvas. Iš tos jau. Jūs paskutiniai. Aš jūs atvėjau. A kada prieš mus atlūkėt? Kada maždaug tenai jau?
Renata, nenori pasisopti? Ne. Dėl ko? Aš nemėgstu suptis. Gal sukas? Faina. Mano vis tik... Laikas baigėsi, žvejokit, nu traukit. Va taip. Yra! Nepaleisi! Čia jau auksinis žvejas. Atgal norėjo grįžti. Nu. Pagauta buvo 60 žuvų. Iš tų 60 nei vienos nepagavo. Tai yra geriausias žmogus, kuris nusiteikęs gamtai, tausojimui ir mums jie priejaučiantis tai Tauras. Taurui prizai už nė vienos nepagautos žuvies. Taurai! O! Taurai! Va ten! Eiš pasiimt! O kada nors tai buvo gyvenime, kad niekas nepagavo? Gyvenime visko būna, jeigu nebuvo, bus. Tai va, mes šito neįvertinom, kadangi gali būti, gali vietą dalintis per pus. Bet tai tą prizą galėsit dalintis per pus. Trečią vietą, po 7 žuvies pagavo. Tai Vytauto komanda ir Arūno komanda. Kurio aš teigiu? Vytauto, šiol Arūno, kurio komanda? Va čia vienas. O tas Arūnas komanda? Taip. Tai va, kad kabinti tą žvejį. Turėkit, tai būt, kabinti žvejį. Taigi gerai. Ai, gerai. Čia mergaitė. Agnytė, viskas. Antra vieta su 8 žuvim. Yra Justo komanda, Gipnicko, Rodienų giminė. Na. Ir šios žvejybos pagal banginį 2015 varžybų nugalėtojas yra tai jungtinė komanda Juozas Gabija, kuri bendroj sumoj pagavo net 17 žuvų. O Juozas. Ne, 17 žuvų, čia jungtinė komanda. Ačiū. Gabiai pasiūrė. Ir visai komanda, jungtiniai. Dabar nuo mažiausias iki didžiausias. Mažiausiai, didesniai ir didžiausiai. Valio! Norėčiau prizininkų šią mažiausią. Ne taip stojant, Andrius turi stoti tenai. Gerai. Jis ta pirma, labai gerai, nu šaunuoliai. Daiva, tu čia padėjai išmesti. Gabi, bet kodėl? Mes turėjom rašyti, kad tai buvo. Man nėra mazoriai. Kainavo, bet jis taisiau fainiai.
Ca de o dată.
Jums dainą, o aš nežinau, jūs jau dabar kažką pavaišinti reikėtų, tu tą progą pakelti po kokią turelę, ne? Tai mes jau visur dėl. Šokdynam, o jie irgi šokam. Dabar būtų gerai, kad padarytumėt aplink juos ratuką, gerai? O jūs prašom į vidurį. Padarom ratuką, aplink mūsų jomas. Rata! Rata! Gal siūlą darom?
Na, jaunystė to nebuvo. Aš lieka apie Los Andželo, nieko nieko nėra. Gerai, gerai, tu nėra. Paklausė. Dabar žinokit, nesiskirstam. Jūs prašom viduriuką. Ir dabar visi vyrai, bus valdžiukas, visi vyrai turite ją pašokdyti. Jo, taip apreina. Nefiga, nereikia. Aš atėjau. Čia aš drąsiausiu. Vieninti drąsiausius, pas kvailiausius. Čia aš nuotraukas tokias gražias davo. Visko taikų dabar. Čia filmuojat? Va, prižadom naują fotoaparatą. Ja, ich stehe in der Mitte. Okay.
dabar. Thank you.